Špalių komandos trenerio nepavyko pakalbinti, taigi kalbinam vadovą Remigijų Maniušį. Kaip jaučiatės šiemet, neginsit čempionų titulo, bet žaisit dėl trečios vietos, ar neliūdna? Nu, kaip šiek tiek liūdno, ką aišku, komandos nuotaika rūbiniai nekokia dabar, bet to aišku, kovoti reikės dėl trečios vietos. O šiaip tai, kaip sako, laimėjo, kas stipresnį laimėjo pusfinalį. Kodėl, kokios priežastys, kaip galvojat, kad nepavyko laimėti? Na, buvo keletą klaidų, galbūt lygioj vietoj ir, aišku, šiek tiek buvo tokios psichologinės baimės komandai. Ir buvo patur pikčių viskas. Na ir, aišku, tie tritaškiai nužudė pabaigoj. Kabinamės, tiek galėjom, sakykim, tai pritrūkom. Ar nemanot, kad Prienai neša nesėkmės, nes jau antrą ketvirtą Prienuose ir nepavyksta peržengti pusfinalio barjero? Prieš du metus irgi Prienuose pusfinalį pralaimėjot. Finale pralašėm. Balbieriškai. A, finale. Finale. Atsiprašau. Ne, Prienai labai gerai priima, čia komanda labai gerai atrodom ir jaučiamės. Ne, Prienai neturėtų. Na, Prienai skriaudžia Utena jau eilę metų ir vakar. Nuskriaudę Juventus komandą, tai va. Kaip rungtynės dėl trečios vietos, kaip galvojat, ar pavyks įveikti Kruonio krepšininkus? Tai be abejo, stengsimės įveikti, nors komanda to pačio stiliaus, kaip ir mūsų komanda, ir jie žaidžia tą patį atakuojantį krepšinį, greitą. Man atrodo, kiek aš supratau, tai irgi reiks kovoti. Tai... Įmesit 100 taškų? Ne, 100 neįmesim, vienu daugiau įmesim. Gerai, dėkui, sėkmės rytoj. Gerai.